is Austria. Penki metai laisvės atėmimas už propagavimą seksualinių iškreipimų. Sveikinu. Tai ar pederastais, ar ko vadinti? Nu, ko man juos vadinti? Tai kokie yra, taip ir vadinu. Gyvenk tos meninį gyvenimą, kokį nori, bet nepropaguok savo nelaimių iškreipimų. Ir konstitucijoje pasakyta, 38 straipsnį, kad valstybės pagrindas yra šeima, valstybė globoja tėvystę, motinystę ir vaikystę, kad būtų baudžiama piniginė bauda už įvairių seksualinių iškreipimų propagavimą. Ir gražulis tylės. Nesmeikiu nei narkomano, nei alkoholiko, jie tų dalykų nedarė.